Měníme se jenom, měníme ho mutrajušky, to je dobré. Dar mă se critică că problemele astea vă mai mă chemă niacă. Nu, că cum prea lăsăm să-s varžybas, ne tik pirmą kėlį, aišku, jie susikrovė tą persvarą, bet mes buvome varžybų, kad yra tos šimtą persvarą. Nu, man prea lăsăm să-s varžybas, aišku, tik pradžia buvo svarbi. Ir sakau, pagrindinis tai, kad panašiau, tai šiandien susitikime su tokiu gynybu. Pametė daug baudos metimų, kas atsitiko? Klausimas pasigyrų. Ir vieną kartą, kad mes ne 100% sumėsim šiandien. Šiandien nesumėsim, nežinau. Sunku pasakyti. Valdys atrodė, kad jis jau patrūkta trenerio. Kaip pasakyti? Vėnių sako, nebeima tas trenerius. Man aš kaunėmis buvo gerai. Mums emocijų paėjo, bet dabar tos... Ir net per traukėlės, galiu pasakyti, toks emocijos gavosi tik į blogą pusę, nes visi nori kažką pasakyti ir toks šioks toks chaosas gavosi. Treneriu kažkokį ryšį laiko? Galbūt, kad mes su visais treneriais. Šį kartą Sakalauskas gal padėjo, ar nelabai? Nu, visi sėdėjo ant solių, kuris jau duoda patarimą ir mūsų ten šalingą ant bravo. Šitą aš gavau, sakau. Ar sėjo tokį iškvieną? Be abejo, tokį kinas. Ketvirtą.